Labas rytas. Šiandien lankomės Vilniuje, kur kelionę pradėsime nuo ekskursijos po stoties rajoną. Parodysime jums visai kitokį Vilnių, negu jūs jį pažįstate. Per porą metų sostinės stoties rajonas, iki tol sietas daugiausiai su netvarka ir pavojais, tapo dinamiškiausia Vilniaus dalimi, į kurią vis labiau krypsta ne tik vietinių verslininkų, bet ir keliautojų akys. Netgi jame pradėtos rengti ekskursijos, kviečiančios susipažinti su kitokiu stoties rajonu. Remigijau! Remigijau! Nijolė, aš čia. Ui, labas. Labas. Labas rytas, Remigijau. Šiandieną būsit mano gidas po stoties rajoną. Taip. Kiek žinau, čia yra jūsų idėja išgvildenta sukurti tokią ekskursiją po šį rajoną. Tikrai taip. Ne, prieš metus laiko gimė kažkas tokio mano galvoje parodyti, kažką neįprasto miestiečiam, miesto svečiam. Aha. Tad ir nusprendžiau pavedžiau žmonės po stoties rajoną. Jūs mane taip suintrigavot, man labai labai įdomu, ką galima gražaus, įdomaus ir netikėto pamatyti šiame rajone. Tai gal pradėkim ekskursiją. Eime į Lapų gatvę. Lapų gatvė dar tokia yra, Lapų gatvė. Taip. Iš tiesų čia yra labai gražus kiemelis ir, na, kaip juokauju, čia yra Džiulietos balkonas. Labai panašus, tiesiog gal gėlytės, tai taip. Praėjus vat šį tunelį atsiveria tikrai unikalus vaizdas į Vilnių, nes ten galima pamatyti ir medinukus, kažkada būdingus labai Vilniaus miestui. Galima pamatyti labai gražų, na tokį labai neįprastą Vilniaus stogų, senamiesčio stogų panoramą. Raudonų stogų. Raudonų stogų, bet jis toksai visiškai kitoks yra. Uh-huh. Ypatingai romantiškas vaizdas yra vakare, uh-huh. besileidžiant saulėj, kai pradeda įsižiebė pirmieji žibintai ir matosi tos senamiesčio bažnyčios tokiai irgi. Taigi esame prie Halės turgaus. Na, pastatas yra, ko gero, vienintelis tokio tipo pastatas Lietuvoje. Ir jisai yra iš tiesų labai projektas ir nukopijuotas nuo Varšuvos turgaus. Ir, na, jeigu palygintume vaizdus, tai šitas pats fasadinis pastatas yra identiškas. Mhm. O labai gražiai praeitą rudenį papuošė šio namo sieną Vilnius Street Art festivalio darbas. Tikrai labai gražu. Nes praeitais metais jis buvo kaip tik stoties rajone. Ir, na, ten galite matyti tokį juodą riestainį. Kurą, jo. Mhm. Tai yra niekas kita kaip žydiškas beigelis. O žydiški beigeliai, žydiškas beigelis, tai yra specialus riestainis. O žydiški beigeliai, na, ko gero, kilo iš, na, Vilniaus galbūt krašto ar LDK teritorijų. Tai, na, vat, jis buvo tiesiog dingęs iš Vilniaus gatvių po antro pasaulinio karo, bet dabar vėl grįžo į Vilnių ir galima paskanoti netgi pačiam Halės turguje. Na, mes dabar sustojame Švento Stepono gatvėje prie 7 namo, kuris dar visai neseniai, 95 metais, na, vat, vidinis kiemas atrodė. Kuris metais? 95 metais. Visai neseniai. Na, nuo čia realiai prasidėjo, vat, nuo šito pastato prasidėjo šios gatvelės sutvarkymo darbai. Gyvavimas. Taip. Ir netgi, vat, režisierė, amžinatilsi Vega Vaičiūnaitė, išeidama kažkada pasivaikščioti iš senamiesčio, užklydo čionai ir pamatė, vat, visiškai apleistą pastatą. Na, tuomet jai kilo idėja surengti tokį spektaklį. Mhm. Būtent, kadangi čia gyveno ir žydų šeimos, jos buvo sušaudytos. Čia netgi buvo žydų saldainių fabrikas, viduje dar ant sienos yra išlikęs užrašas, kad tai buvo saldainių fabrikas Minion. O saldainių neišliko? Saldainių jie neišliko. Taigi už mūsų nugarų yra iš tiesų vienas įspūdingas pastatas, na, kaip ir visa Šopeno gatvė. Realiai yra, na, čia Šopeno gatvė? Čia yra Šopeno ir jau prasideda Kauno gatvė. Ir vatoje gatvėje yra labai daug novais art stiliaus pastatų. Jisai žinomas kaip Hajos Lėjos Kremer namas. Ir jis tokia buvo? Jie buvo šio pastato savininkė, nes pastatas buvo statomas būtent būtų nuomai. Per pinigėlį, mergaitė. Taip. Ir į Vilniaus architektūros istoriją šitas pastatas įėjo tuo, kad iškart nuo statybos pradžios ten buvo sumontuoti du liftai. Patys pirmieji Vilniuje liftai. Ar tai buvo Schindler firmos liftai? Bet gyventojai labai vengia jais naudotis, labai bijojo jais naudotis. Ir jeigu jie tais atvejais, kai naudodavosi liftai, jie tiesiog važiuodami melsdavosi. Pačiame pirmame aukšte yra dabar veikia bulkinė, bet toje bulkinėje, na, yra unikalios išlikusios grindys, lubų dekoras. Tikrai? Ir veidrodis. Aš tau dėkuoju už puikią viešnagę po stoties rajoną. Pati keliauju į Kauno gatvę, kur manęs laukia Lamarkis. Ačiū tau. Pakviešiu, jeigu turėtum laiko. Ačiū tau labai. Gerų ekskursijų. Dėkui. Viso geriausio.